treneri, turbūt prašiausias jūsų gal rungtynės šį sezoną, kaip pakomentuotumė? Teisingas pastebėjimas. Prašiausios rungtynės, bet, sakyčiau, gal tipinės šių metų Nevėžio rungtynės. Mes galim žaisti 2,5-3 kėlinius, bet mes vieną atkarpą pralaimim ir mes lūštam. Ir lūštam nepataisomai. Vienintelė išimtis gal buvo Manisoj, turnyre FIBA Europos taurėje, kur prieš šeimininkų komandą po to knockdowno mes atsitėsėm, grįžom į rungtynės ten. Faktas, gale mes jas vis tiek pralaimėjom, bet kažkokią tai rodėm kažkokį ženklą atsigavimo. Šiandieną vėl rungtynės, padarom spurtą trečiam kilinį ir po jo griūnam. Ir griūnam nepakeliamai. Ir kodėl? Ja, blogas treniravimas, blogai paruošta komanda, nemoka reaguoti į problemas, nemoka spręsti, tai atspindys trenerių. Ne, treneris geras. O tai daugiau lūžta psichologiškai ar fiziškai? Nežinau, jeigu žinotumėm, būtumėm ištaisę jau anksčiau. Manau, kad čia gal išlindo, aš dabar taip sakau po šitų rungtynių, išlindo tas naujos komandos sindromas. Ne tai, kad sindromas, mato tą situaciją, kai tu esi komandai kelis metus, tu pažįsti vienas kitą, tu žinai, į kurį atsirem pečiu, kuris čia patrauks, kuris sunkių momentų padės tiek žodžiais, tiek darbais. Ignas kaip kapitonas bando, bet mes griūnam, sakau, kai kortų namelis. Ir čia yra atsakomybė trenerių. Ir turim labai greitai ir kardinaliai daryti kažką, tai nes tikrai ne tiek tie pralaimėjimai, bet kokie jie yra, jie kerta per galvas. Ar iš šitos sudėties išspausti galima daug daugiau negu yra dabar? Toks darbas, čia dabar nepradėsiu kaltinti žaidėjų, jie yra kokie yra, mes juos pasirinkom ir jie yra mūsų komandai. Ir aš manau, kad visi gali žaisti geriau be išimties, bet ta prasme, tie, kas šiandien daugiau taškų pelnė ar ten dar kažką, negaliu vadinti jų geresnių rungtynių, nes begalės klaidų, komandinių klaidų tiek puolime, tiek gynybui. Tai mes neveikiam kaip vienas kumštis ir vienas ne tik kovojimu, bet ir taktikiniais dalykais. Ir sakau, reikia dar labai daug ir greit šlifuoti. Čia nėra kada galvoti, gal tie žaidėjai per prasti, pradėti galvoti apie keitimus. Kai bus keitimai, dabar yra šitie žaidėjai, reikia išspausti, ką įmanoma. Daug kas priklauso nuo žaidėjo. Šiandien Bašičius neatpažįstamas. 0 taškų, -6 balai, 3 klaidos, 1 asistas. Kas jam nutiko? Jis negalavo, bet tai čia nėra net... Negalavo? Tai prasme, mes čia keli žaidėjai tokių turėjo, bet čia net man gėda net tokius dalykus sakyti. Ta prasme, nusičiaudėjai 2 kartus, negalojai, tai čia... Ta prasme, neturiu jokių pateisinimų komandai. Aš nenoriu lovrės išskirti, nenoriu nei vieno, sakau, ne tie, kurie gerai žaidė. Koks skirtumas, tu gauni namie... Su visą pagarbą Utenos komandai, gera komanda, mes negalim tiek pralaimėti. Mes negalim pralaimėti taip sugriūdami, mes galim pralaimėti didelių taškų skirtumų dėl to, kad mes nepataikom, dėl to, kad mes, nežinau, kažko nepadarom, bet šiandien mes vėl griuvom kaip namelis ir nesvarbu, ar tu namie ar išvykai žaidė, negalim taip žaisti. Maknylas iki šių rungtynių LKL rinko daugiau negu 17 taškų, šiandien 2 taškai, ir jis irgi negalavo, ar tiesiog jam blogas rungtynė? Ne, aš kaip sakau, mes galim tą visą statistikos protokolą kiekvieną žaidėją kalbėti, apie kiekvieną, kurie viršijo savo taškų vidurkį ar ten tos pirmų kelių rungtynių, kurie žemiau, bet atspindys komanda. Man nesvarbu, kiek įmetė Maknylas ar Vaitkus ar Bašičius. Niekada nebuvo Nevėžiui svarbu vieno žmogaus statistika ir jinai nebus, bet viskas yra į komandinį darbą. Na, dėl Vinio oko gal vis tiek galite pasidžiaugti 20 taškų, 10 kamuolių, ryškiai geriausios sezono rungtynės. Gal jis pagerino ir fizinę būklę, ar jam gyvybės įpūtė daugiau, toks aktyvus buvo labai? Sakau, supraskit mane, dabar kažkaip džiaugtis ir sakyt, kaip gerai, kad Vinis sužaidė. Koks skirtumas? Galėjo Vinis išeiti su 2 taškais, 1 kamuoliu, jeigu komanda būtų laimėjus, tai man būtų geriausia diena. O asmeniniai dalykai... Vinis sužaidė statistiškai taip, aš negaliu sakyti, kad jo forma negerėja tiek Turkijoje, tiek čia, bet sakau, čia nieko nereiškia. Ir paskutinis klausimas trumpai apie Utenos komandos žaidimą. Taip. Jie ten kelia tikslą patekti pirmą ketvirtą, manote, realu tą padaryti jiem? Kaip jų patinka žaidimą? Vertinti kitų komandų žaidimą, turėdamas pas save tiek bėdų, tai čia ne man aiškinti. Jau čia tos komandos, kurios nugali varžovą, gali kalbėti. Ta prasme, lyga stipri, kaip visada, manau, kad ar susilpnėjus, ar sustiprėjus pamatysim sezono eigoje, bet taip, Utena turi ilgą suolą, turi tiek gynėjų daug, tiek dideli, yra mobilus ir skirtingi, turi tą rotaciją ir jie žaidžia gerą kokybišką krepšinį šiai dienai. Congratulations, all my players, I think that they invest really huge effort to play. This is our third game in 7 days, and I know how difficult this is. From that point, we're going to have this situation also in the next period. So it was also about mental toughness to keep the game alive, that we reduce the mistakes that we usually do in the games. And I think that, first of all, defensively did a great job, starting to control one-on-one defense and controlling the boards in the second half. And then, of course, after that, then we made good shots in offense. We had a lot of patience that we can share the ball, and on the end of the day, good win for us. Your team built a solid lead only at the end of the third quarter. Why did it take so long, and what helped you to do that? Like I said, first of all, in the first half, our focus defensively and offensively was not on the proper level. So we made so many mistakes in the pick-and-roll defense, also one-on-one defense. And also the number of the missed free throws in the first half showed that our focus was not on the right level. So after the second, after the halftime, of course, we mentioned and put a point on those things, forcing to improve. Defense become better. We really improve a lot one-on-one, controlling the boards. And then, like I said, from good defense, confidence is coming for offense. And I think especially, I don't want to mention any guy, but I think the Marius Valenskas did great job offensively, especially in this second half. But everybody else, same. Even they didn't score, but it was like a team game. And I congratulate one more time for the good win. Your team will play 10 games in 1 month. Is it normal? What to say? I said, this is like a EuroLeague schedule, but in a back-to-back, when they have a back-to-back, and I know how it is. I don't think that this number of the games is good, especially for the teams that are not on that level, with also not a big rotation. And we will see. It's going to be interesting journey for us this in October, and this is what I say. No, I don't want to say anything about to disrespect anyone, but in those games like now, and when you have some leading where you can, be let's say calm about the result of the game. Of course, there are still a lot of things to do about because there is not enough time between the games to prepare something, and of course the guys needs to work. We are still. This is a 4-game in LKL. This is a completely new team. We still need to get connected, and this is why all these things now going on the floor. That we need more patience, working on some things, etc. And this will give us the life in the next period. After this month, I hope we meet and talk about how his experience. But I think, it's really, really. I have this experience because I've been in EuroLeague for a couple of seasons, and I know how it means even for the depth level of the guys. 10, 11 games per month will take a lot of mental and physical resources. Why did today Zakas play only 1 minute and Digalvis didn't play? For Zakas, There is only one reason. Zakas was sick. I didn't mention this. We had a lot of problems coming back from Poland, and we had some guys in infusion. Zakas was out of the team. Actually, he didn't practice with the team. He joined the team yesterday evening. For that point, I didn't want to put him in any risk of anything. Of course, last minute, like just to be part of it. That's the only reason. About Titus, you know, same thing. You know, I wanted to have Marius and Scoochy Smith more minutes, little bit together. This is the only. But any next chance that we have, of course, Titus is a great guy. He's practicing very good, and of course, he will get his playing time in next games for sure.